Dar vieną skambutį padarysim. Yra toks Arnas, jo šiandien gimtadienis, ir jisai rado raktus. Būto raktus, iškabino plakatus mieste, žodžiu, bet niekas neatsiliepė, kad raktai būtent... Niekam nereikia, ne? Tai mes pamėginsim sukurti istoriją, kad atsirado savininkas, bet... Tiesiog savininkas šiek tiek išgėręs mažumėlę. Taip. O aš radau skelbimą kur? Ant stulpo? Nu, sakyk, tiesiog, žinai, bandyk suvelt, kad... Šitumo, ar tu... Šitumo, ar tu suradai? Nu, va, kažką tokio. Alio. Alio. Ta... Kokį? Pašol tu... Klausau? Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Aš radau skelbimą, kad čia jūs radot mano raktus. Aš ne šitą numerį palikau. Štai ir prigavo. O kokį numerį palikai? Kita. Kita. Klausyk, Nu greitai, tu išrišai čia. draugelį. Draugelį. Gerai, tai žiūrėk, tada darom tokį. Mes iš tikrųjų žinom, kino yra raktai. Ir kitas dalykas, bet jie ne mūsų yra. Ir kiek tu nori pinigų už tos raktus? Už dyką duodu. Tvarkoj, tai kur tu esi? Kur namie? Kurioje vietoje aš tai privažiuosiu? Tai ten, kur skelbimą matyti, ten ir privažiuot. Čia tavo namai yra? Nu, Ant stulpo? ne ant stulpo nebuvo. Bet ta prasme tam kur? Ta laiptinė tavo, ar kas čia yra? Jo, Gerai. Tu gali išeiti? Už kiek gali išeiti lauką? už kiek reikia? Nu, va, tuoj privažiuosiu aš. Nuo spaudos rūmų? Nuo Andrės. Supratau. Andrės kaip Andrės, ar nuo Andrės, reikėtų sakyti. Andrės. Andrės. O kas yra Andrės? Žmona. Na, vat, linkėjimai nuo Andrės. Jo. Tavo gimtadienis šiandien, tai su gimtadieniu, bet mums nepavyko. Ne tą numerį paliko mums čia. Sakant, mums tavęs Ačiū. suvedžioti už nosis. Radistai tau skambina iš ZipFM. Ačiū. Didingai dėkojame tau už kaip čia pokalbį ir su gimtadieniu. Iki Malonė čia. linkėjimai. Ate. Vat. Jinkievič, ne tą numerį davei.